pasakysiu labai paprastai. Partija tiesiog yra nustekenta ir išsunkta. Jis yra tapusi vieno ar kelių žmonių įkaitė, jų norų tenkinimo įrankių. Ir tai yra akivaizdu. Negali tokio dydžio ir tokios istorijos partijos nedalyvauti pagrindiniuose politiniuose procesuose. Ypač procesuose, kuriuose jie gali kokybiškai pakeisti savo statusą. Nes dabar, ką matome, tai jie nėra net tikra opozicija. Jie dažniausiai pratyli, tyli, arba bent jau taip negarsiai kalba, kad plačioji visuomenė jų negirdi. Tai vat štai, aš sakyčiau labai paprastai. Du paskutiniai pirmininkai, kurie yra nesocdeminės kilmės, tai yra jaunasis konservatorius Paluckas, naujosios sąjungos atstovė Blinkevičiūtė, šitą partiją nuvarė praktiškai nuo solelio nežinia kur. Tas jų atsikalbinėjimas skamba vaikiškai ir iš tikrųjų nerimtai. Čia ne politikų pasakymas, kad mes jis vis tiek laimės, mes vis tiek nedalyvausim. Tai yra absoliučiai nuvaryta į kūną paversta partija, kuri, na, aš tikiuosi, kad vis dėlto atsimaitins kaip nors ir vis dėlto pakils. Kadangi po įstojimo į Europos Sąjungą politinės partijos nebejaučia jokio poreikio kurti naujų strategijų ir tikrų programų, nes viskas yra diktuojama, arba jie taip įsivaizduoja, kad diktuojama. Tiesiog nusirašoma yra nuo kažkokių tai reikalavimų. Pasižiūrėkite, nėra tokios Europos Sąjungoj valstybės, kurioje taip uoliai Europos Sąjungos direktyvos būtų nuimamos ir įgyvendinimos. Dėl ko? Dėl to, kad mes neturime ambicingų ir garbę suprantančių politikų, ar ne? Dėl to čia pas mus visi stekena ir bijo Orbano. Taip, aš nesakau, kad jis elgiasi labai padoriai tam tikrais atvejais. Tačiau nuvažiuokite į Vengriją ir jūs pamatysite, kodėl jis laimi. Tai pas mus tokių politikų, kurie ryštusi komforto sąskaitą atstovėti lietuviškas pozicijas, mes jų nebeturime. Tai dėl to ir matome, kad partijos degraduoja. Jos tampa biurokratinėmis ir dar daugiau, jos tampa iš tikrųjų biudžeto siurbelėmis. Demokratija turi tam tikras struktūras, tam tikras schemas, pagal kurias veikia. Ir tai, kad jos neveikia, tai priklauso nuo mūsų, nuo piliečių. Mes jokios kontrolės irgi neberodome. Ar mes, pavyzdžiui, paėmėme už vienos vietos tuos europarlamentarus ir pasakėm, kad prašau duoti ataskaitą kas mėnesį. Taip kaip mes darbuose duodame ataskaitą prieš gaudami atlyginimą, mato mūsų viršininkai. Ne, mes paleidę esame politikus ganytis į savo biudžetinius dirvonus taip, kaip jie nori. Taip, kad nereikia irgi visko ten nurašyti. Bet faktas, kad klausimas daugeliu žmonių, kurių velnių mes renkame ir už tokius pinigus siunčiame, jis visada iškyla. Tai, bet tai susiveda į bendrą politinės ir moralinės degradacijos foną. Nieks kits šito fono nepakels, patikėkit manim, jeigu mes kaip piliečiai to nesiimsime. Nebus kitaip. Ir jeigu mes nepriversime politikus drebėti, kai jiems rinkėjai skambina arba rašo laiškus, tol ir toliau jie tarps mūsų sąskaitą. Jeigu mes neturime kaip piliečiai jokios irgi, nu ne tai, kad jokios, bet labai daug piliečių pas mus iš vis neturi jokios atsakomybės dėl prieš savo valstybę, nes jie supranta, kad duok yra geriausias žodis, bet tai, kad mes kaip piliečiai ją palikome likimo valiai, o tą valią staigi perėmė politikai, nesąžiningi politikai, nes pasižiūrėkite, yra ir sąžiningų politikų, bet jie tampa mažuma. Ir tada tą mažumą labai lengva apjuodinti, sumalti, įvesti į visokias intrigėlės. Ir ta anoniminė dauguma, kuri susiformuoja, kuri tarpsta tarpusavyje pasidalindama, ji dabar kol kas laimi. Tai čia nematau kito kelio, kaip tik tai demokratinėmis sąlygomis piliečiams kuo greičiau prabusti. Kol kas tokio azarto, kad reikia imtis kažką daryti su valstybe, mums patiems ir nelaukti, kol čia kokie nors ateis gelbėtojai. Tai tokio azarto aš dar nematau, bet apraiškų, kad yra žmonių, kuriems tai rūpi, tikrai matau pats su tokiais susiduriu, tik tai tie, kad jų dar nėra labai daug. Tai aš nežinau, linkiu vat, visiems jūsų klausytojams, kuo greičiau keltis ir kažką daryti. Nebegalima palikti. Labai paprastas veiksmas. Tiesiog nuo šiandien pradėkite kontroliuoti savo tarybų narius,
Seimo narius ir pamatysite, nereiks laukti kitos kadencijos. Jau ir šitoj kadencijoje jie pradės dirbti. Žiūrėkit, suvažiavo ūkininkai, ar ne? Iš karto sprendimai pajudėjo. Taip kad yra priemonių, kaip galima politikus priversti dirbti.